gotta laugh high. Yo, first, and it's just about a photograph. Say you got all the things that I got. After her, there ain't no coming back. Wanna take a run or die. Think you're feeling me, turn it up and give it to me. Making everybody get the best of me. Oh, got you such a tease, getting lit through me. I'm a shit. O, labas. Labas. Laurynas yra? Ne. Grįž? Grįž. Na, tai palauksiu. Nu, palauk. Ką čia darai? Imu guolius lauk. O, kokia moca? Derbi senda. Supratau. Kam čia tos vėlos? Ai, tai dažam dalis pasikabinam. A. O čia kas? Akumuliatorių pakrovėjas. A, supratau. E, ką čia darai? Nieka. Koks tavo svajonių mocas? Visi. O jeigu viena? Na, labai turiu tokią. O gamintojas? Visi pati, kurie važiuoji. Kiek nevažiuojančių turi garažį? Nu, yra vienas. Gal du, gal treji mocai. Nu, gal keturi, kurie nevažiuoji. Bet sutvarkysi? Tai faktas. Čia kas? O, tu čia dabar viską ir klausinėsi. Filtram nuimti. Ką aš čia per daiktas? Šakė suspaudėjęs. Kaip jis čia veikia? Na, paprastai. Paėmi drėlę, įsistatai. Šitą apatinę dalį šakės apatinę skylę ir suki. Ir jis spaudžia. Nėra dar pilnai padaryta, bet kai reikėja ant vietos ir pasidariau. Ką čia darysi? Ieškosiu elektros gedimą, kodėl neduoda žibirkšties. O tu gali viską čia nebespaudinėti. Eik susirask veiklos, kokios naudingas grindis, išplauk dar ką nors paveik. Ką šitam darysit? Matai, kai išardyt, tai daug ką. Andriu, aš jau valandą laukiu. Kada grįš, Laurynas? Ne, greit. Atostogas eis. Turim tai? No. Geras?